Kiekvieną pavasarį gamta pabunda naujam gyvenimui ir nusidažo naujomis nuostabaus grožio spalvomis. Gyvename šalyje, kur daug miškų, žemė išraizgyta nepakartojamais upių vingiais, o prie vandens besiglaudžiantis miesteliai. Kur kitur pamatysi tokius vaizdus? Ir visa tai gali likti tik gražus paveikslėlis, nes mes, lietuviai, išmetame labai daug atliekų. Atliekos – nepageidaujamos medžiagos, kurios dažniausiai susidaro dėl žmogaus veiklos. Jos yra nenaudingos ir dažnai pavojingos, o neatsakingai paliekamos pavojingos atliekos į aplinką skleidžia pavojingas medžiagas. Uždaroji akcinė bendrovė Jukneda tokias pavojingas atliekas surenka ir išveža tvarkymą. Kiekvienam klientui greitai randa individualų sprendimą, padeda užpildyti dokumentus ir gauna reikiamus leidimus. Mes įsikūrėm 2009 metais, padarėm savo įmonę tokią, kad jinai konsoliduojasi į viską. Pramonės atliekos, pavojingos atliekos, dokumentacijos tvarkymas, antrinės žaliavos kaip plėvelio kartono. Greitas reagavimas ir nuolatinis atliekų paėmimas suderintų laiku. Mes dirbam visoje Lietuvoje, Biržai, Skuodas, Alytus, Kaunas, Vilnius, Klaipėda. Dabar kaip tik ir vyksta mūsų orientacija didesnė žemės ūkį. Iš žemės ūkio imam visas pavojingas ir nepavojingas atliekas, tai šienai neplėvelė, didmaišiai nuo trašų, užteršta pakuotė nuo visokiausių pesticidų, ką į tai reikėtų atkreipdėmėsi, kas Lietuvoje vyksta. Nes didžioji dalis ūkininkų žemės ūkio bendrovė tai duoda kaip antrinės žaliavas, kaip antrinį plastiką, tai tikrai negalima daryti, tai yra pavojinga atlieka. Mums rūpi, ką paliksime ateities kartoms, todėl tvarkingai išvežame tai, kas teršia gamtą ir kenkia žmogaus sveikatą. Jeigu jums pavojingas atliekos kelia rūpesčių, tiesiog skambinkite mums telefonu. Kurkime švarią aplinką kartu.